Kaip tu vertini pokalbį su Stogdingiu? Su Stogdingiu tai baisiai, nes šeimininkai bijo Stogdingiui pasakyti žodį, nes tas pradeda rėkti ir susikeiks mažodžiais. Turėjom tokį pokalbį, kad sakau, nu, visiška netvarka, 90-ieji. Arba tada apsisukat ir einat viens į vieną pusę, kits į kitą, bet taip negali būti. Koliuti statyboje tikrai ne vieta. O dėl ko iš čia nukritęs dabar galvoju? Gegnė tai vientisa. Paprastai gegnė, jeigu dedama, tai jinai dedama jau, nu, kaip murlotas, stačiai. Nu, jau jeigu paguldėjai, paguldėjai. Čia matyt norėjo išlaikyti šitą seną konstruktyvą. Čia grinai Stogdingio toks kultūros darbo parodymas, žinai. Tai jeigu jau, nu, tai favinukais darai, tai... Aišku, jos laikys, niekur nedings. Brangus Stogdingiai, jeigu kitą kartą darys, nu nedarykit tai. Nu, senas vinis, dar senesnis vinis, plyšys toks ir dar čia detaliai ir ši čia ant sujungimų, čia kur skečias. Tai arba jau tada šitą į čia, nes dabar jeigu nueitumėt ir čia pašokinėtumėt, tai šičia va taip dėlbtų. Kaip taisyt, Vaidai? Kaip taisyt, bent jau čia dabar atramos reikia. Bent jau. Visą laiką va taip niekada nepalikit. Niekada nepalikit. Jau jeigu lyginiesi stogą, jeigu jau lygini, tavo stogas yra išlygytas, tai jau tu suveržk ir tada lygi. Susiveržia, nudžiūsta, ir paskui, kada užsideda 2 tonus, nu, maždaug danga, jis dar biškį sėstelą. Tai ne, nebus tavęs. Jūsų nerodys. Ne. Čia, nu, aš čia priekai iš tų neturiu, nebent gulšių prisidėčiau. Gerai padaryta, viskas meistriškai, liuks. Murlotas ten senas, nu, jis yra kitą kartą, kada dėsi, žinai, tai dėk yra detalė gegnį murlotas, o ne kampus. Dėl to, kad šitas kampas dirba, supranti, jis taip va. Ir jeigu jį lupa, jis lenkės. Teko atstogų daug nuluptų matyti, tai va su tais visais nusilp. Nepjaustykit lentų ant, matai, kas yra. Visur yra apjuvinus, va, pafilmuok, anoj pusėje geriausiai. Anoj pusėje, va, jeigu žiūrint, tai va visas kaip užkištas. Tai viskas suvažiuos po lietskardę ir užkiš jum oro tarpą. Negalima ant šeimininkų sakyti ir taip negra... Bet žinok, be nervų mes sprendimo ieškom, o ne koliotis tvažiam. Tai dabar jau tu pasigavai plokštumą, jau įsilyginai? Dar tą kampą reikės. Dar reikia kelt. O kiek? Grubiai. Tu man pasakyk... Bet tai čia ant šitų pakelsi. Supratau. Tu grubiai pasakyk, kiek aš pasakysiu tavo sprendimą, kaip padaryti. Aš šiandien dėl to, kad konfliktuot, aš tik tai... Aš visur ieškau sprendimų. Nežinau, 2-3 comai. 2-3 comai, tai čia juok. Šitus kampus atsileisk visus, į kiek gali. Dabar tau reiks kelt vis tiek nuo vidurio maždaug, ne? Tai tau gerai būtų užsitvirtyti, supranti, kažkurios 2 taškus, kad vieną tašką kilnuot. Nes jeigu tu tik kilnuosi šitą, tai supranti, tau kels kampus ir tu paskui įstrižainių nesusigaudysi. Ir kada klasiką reiks dėt, supranti, tau gausis, nu, japoniškas tas, visai, žinai, vat kampą iškels. Tai dabar tu pasistatyk va šitą gegnę taip, kaip turi būt pagal mierą, pasimk šitoj vietoj, va, čia nėra atramos. Šitą vietą įsikelk, kiek reikia, kad obės jau nebebūtų. Tą nusižemį, kiek reikia, ir jau tu turi šitą ir turi tą. Čia yra kas gerai, kad ir dangos. Nes jau jeigu būtų danga, tai mes sakytume. Negalim, ant šeimininkų rėkti iš vis negalim, nes ne apie tai išnekam. Tai dabar su šitu kampu įsiaiškinam, ne?